Gerbiamas Loreta, visų Seimo narių vardu, kurie ir balsavo už, ir galbūt balsavo prieš, aš manau, kad mums reiks dirbti visiems kartu toliau. Sveikinu, tikimės tvirto vadovavimo, sėkmės pasiekti. Tai pirmas tradicinis klausimas, kaip jaučiatės tapusi savo pirmininke? Gerai. Dabar pradedu suvokti, kas įvyko. Ačiū labai. O kas įvyko? Loreta Graužinienė, pateikta darbo partijos frakcijos, išrinkta Seimo pirmininkė. Ačiū visiems, ačiū Seimo nariams už pasitikėjimą. Tikiu, kad jeigu mes kartu tikėsime į tai, ką darome, rezultatai bus tikrai geri. Dabar jau yra paruošta potvarkiai ir dabar bus teikiama dėl pavaduotojo. Kada vyks balsavimas, tada bus teikiamas dėl pirmos pavaduotojo. Šiandien visos procedūros bus atliktos. Dar man paklausti, jūs atmetė prezidentė, kaip jūsų kandidatūrą į ministres prezidentė atmetė. Kaip Seimo pirmininkė turėsite daug bendrauti su šalies vadove. Ko tikitės iš bendravimo su šalies vadove, kokių santykių? Šiandien aš savo kalboje pažymėjau ir manau, kad tai buvo esminis sakinys, kad aš kviečiu Lietuvą valdyti kitaip. Kviečiu konstruktyviam darbui, kadangi tiek prezidentė, tiek Lietuvos Respublikos parlamentą išrinko tauta tam, kad mes jai tarnautumėm. Tai ne reitingų baikimėsi, ne kažkokiuose nedarbiniuose ginčuose, bet mes turim rasti susitarimą, susėsti, pasirašyti, kaip aš sakiau, sutartį Lietuvai, kad bendrai kartu tarnaujam Lietuvos žmonėms. O ką jūs turite manyti kitaip, santykiuose su prezidentė, sakot, kad kitaip reikia daryti, ką kitaip? Taip, kaip nurodo mūsų Lietuvos Respublikos konstitucija, kur lenkiu galvą prieš tuos, kurie ją sukūrė, parašė, priėmė, nes tikrai galių išdėstymas valstybėje įtvirtintas toks, kad mūsų Lietuva valstybė visada būtų demokratinė valstybė. O kaip jūs vertinate, kad ponia Birutė Vėsaitė palinkėjo saulėtų santykius su prezidente, tai čia kaip pašaipa ar kaip nuoširdus linkėjimas? Aš šiandien viską priimu nuoširdžiai. O Seimo darbe, ką jūs matytumėt naujo? Ir jūs turėsite iniciatyvą įstatymų leidybos, kokią sritį jūs ketinate daugiau reformuoti? Savo darbo organizaciniuose klausimuose aš akcentuosiu į kokybišką įstatymų leidybos procesą ir į stiprią poįstatyminių aktų parlamentinę kontrolę. Ponas Gedvilas buvo pradėjęs ponios Venskienės apkaltos procesą judinti. Ar jūs tęsite tą darbą, ar tiesiog paliksite kreipimo valią? Ne, aš manau, kad mes turime elgtis taip, kaip yra konstitucijoje. Tikrai neturime vadovautis darbo kodekso nuostatomis, negalima pasakyti, bet koncepcija. Mes turime elgtis taip, kaip parašta Lietuvos Respublikos konstitucijoje. Aš tikrai siūlysiu teisininkams, Seimo nariam parengti pataisas, kad būtų vieną kartą ir visiems laikams sutvarkytas ne tik pažaduose, bet ir realybėje Seimo atšaukimo mechanizmas. Civilizuotas. Taip, taip. Yra kalbų, kad yra Seimo departamento, teisės departamento išvados, kad yra pagrindas apkaltai. Tai tiesiog nekreipsi dėmesio į tas išvadas, ar kažkaip jas reaguos? Pirmiausia, prokuratūra ir kitos institucijos turi atlikti darbą. Ir tada jūs galėsite užduoti šitą klausimą. Kol struktūros neatliko savo darbo, į Seimą šis klausimas nebus perkeltas. Yra kalbu, kad Viktoras Uspaskich, nu, jis pasirinko kaip dar lojalesnė negu pono Gedvilą, kaip su to lojalumu yra. Žiūrint, iš kurios pusės į tą lojalumą žiūrėsi. Tai aš tai vertinu kaip politinius pasisakymus. Tikrai gerbiu poną Viktorą, gerbiu visus darbo partijos narius ir tuos, kurie delegavo mane į šią poziciją ir tuos, kurie vakar balsavo ir tikėjo manimi, aš stengsiuos neatvilti jų lūkesčių. Kaip mano tikėsis jūsų asmeninis gyvenimas, tai apsaugos darbuotojus jau šalia? Nu, aš jau kai kuriuos pažįstu, nes mes su Vydu Gedvilu buvom kaimynai ilgą laiką, tai aš visada kviečiau vyrus užeiti į kavos, bet jie pas mane kažkaip tai nenorėjo tuo metu užeiti. Tai dabar mes turbūt pirmiausia išgersime kavos kartu. Statutas įpareigoja mane
paskaityti pranešimą Lietuvos Respublikos Seimui dėl narystės darbo partijos frakcijos sustabdymo. Prašau, kad vadovaujant statuto, Seimo statuto 24 straipsnio 5 dalimi sustabdau narystę darbo partijos frakcijoje Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė.